Sveiki, chebrytė, grįžom, nežinau kaip jūs, aš ir vėl pavargęs. Ne, o jei rimčiau, tai įrašinėjau į dar vieną epizodą, turėtų būti 5. Žinokit, man su skaičiais kartais būna ne kažką ir aš dažnai juos pametu. Šiaip realiai, čia būsiu iškirpęs gal apie 6 minutės, nes paskutiniam epizode mes baigėm tokioj kaip ir mini bazei, tai po to, kai tiesiog nuo tos vietos ten buvo tiesiog 6 minučių toks šiek tiek pasikapojimas, ten net tiek pasikapojimas, buvo kiek 2 grupės kareiviai su lone stalkeriais susipjovė šalia ir aš tiesiog nusilūtinau ten po 5 kulkas nuo kiekvieno priešo iš esmės. Ir kol išėjau, tai užtruko tos kelias minutės tą bazę, kur čia žemėlapį matėt, po kairę pusę buvo. Man atrodo, ten paskutinį kartą baigiam. Tai iš esmės praktiškai nieko daugiau nepraleidom. Tai va, dabar tiesiog tęsiam nuo čia, kur aš ieškau. Hei, Stalker. Nu jo, čia nelabai supratau, aš tiesiog atėjau paieškoti artefakto. O man čia kažkas rėkia, sako, ei, ten mano brolis yra. Tai aš čia bandžiau dabar suprasti, kas čia iš kur mane mato ir kas čia vyksta. Aš net nemačiau, kad čia būtų kažkoks lavonas kažkur. Ir beje, šiandien sužinau vieną dalyką. Aš nežinau, kiek jisai tikras, nesidouble checkinau, bet mačiau buvo antraštė iš kažkokio gaming news kanalo, kad moderiai pridėjo į Stalkerį šitą žaidimą, pridėjo Night Vision, kadangi developeriai nėra jo pridėję. Ir toks biški what the fuck buvo. Kaip galėjo nepridėti Night Vision? Ir mačiau komentarus, žmonės rašė grinai tą patį, ką aš galvojau. Greičiau atsirakinti bent kažkokį normalesnį Night Vision, kad nereikėtų su šito prožektoriu vaikščioti ir matyti pusę metro į priekį, ypač kai esi viduj kažkokiose patalpose, praktiškai neįmanoma priešų pamatyti. Tai jeigu iš tikrųjų developeriai nėra net pridėję Night Vision, naktinio matymo akinių, nors mačiau irgi žmonės rašė, kad kai kurie NPC su jais vaikšto, tai jo, toks biški what the fuck. Ypač turint omeny, kad mes dar negavom pirmo patch. Iš tikrųjų jo, labai jaučiasi, kad čia maža yra studija. Nes šiaip, kai būna AAA žaidimai išeina kažkokie, tai patchai kažkokie hotfixai būna realiai 1 dieną, 2 dieną max. O čia jau kiek savaitė jau praėjo, 20 išėjo, tai 6 dienos praėjo. 6 dienos mes dar neturim jokio patcho hotfixo, bent jau aš nepastebėjau, nebent gal buvo kažkokie hotfixai, nes šiaip man shaderių kompalinimas žiauriai pagerėjo. Pirmas 2 dienas man pačioj pradžioj įsijungus žaidimą būdavo 10 minučių kažkur loadindavo, o dabar realiai per mažiau gal nei minutę. Tai atrodė, kad kažką gal ir pafiksino. Tai gal kažkokius hotfixus mažiukus ir padarė, kur nelabai announcino ir kuriuos sistema tiesiog įsijungus kompą greitai update'ina ir tu net nespėjai pamatyti, kad ten kažkas apsideitino. Bet tokio patcho, kur ten įsirašyti turėtum biški didesnio, kad ir ten kelių šimtų megabaitų, tai jo, nemačiau. Tai ir šiaip kiek girdėjau, visi sako, kad tik šią savaitę bus. Nu va, pagaliau pamačiau žmogelį, kurio jis ieško, savo brolį, tikrą brolį. Šiaip, tiesą pasakius, šiuolaikinės grafikos, kad per gražiai atrodo visi čia šitie tokie blizgus paviršiai, bet nerealistiškai. Ta prasme, kad ir jisai lyja, nors dabar čia taip spindėtų, švarus. Gerai, kad užrėkia over here, nes aš kitaip nebūčiau radęs to draugo, kuris šiam operaciją dabar šnekėjo. Vaikščičiau turbūt ratais aplinkui tą visą fieldą. Jo, čia su keiksmažodžiais kažkokie dialogai, kurių aš taip ir vis dar nesuprantu jų pilnos esmės, kam jie reikalingi, kokią jie duoda esmę. Nes jie tokie trumpi, jie nelabai kažkokios informacijos suteikia
Ir nelabai character development, oho, kokia čia poza. Ir nelabai character development duoda kažkokį, tai įdomiai. Ir čia, aišku, supratau, kad aš neprisimenu, kuriai pusėje buvo tas balsas, kur rėkia over here. Va, su škotišku akcentus ten dar kažkokį šneka rėkoja. Nu, kiek laiko čia man užtruks praeit šitą. Pusę valandos, 2 valandas. Šiaip jo, stengiuosi labai nerašinti šitą žaidimą. Stengiuosi progreso nedaryti tokio žvėriško kaip kiti, kai pasižiūri priema pirmą dieną jau tenais vos ne žaidimo pabaigoj. Jo, labai ilgai sprendimus priminėjai. Dabar, kai žiūriu pats savo gameplay. Oho, tušiai išgėrė ir taip išsubinės išsitraukia. Iš kur jie žinom kamsius? Nu gerai, kabinėjais prie nesąmonę. Ai, gal čia bus tas variantas, kur buvo Call of Pripyat, kur jeigu pasibildinai gerą reputaciją su keliais charakteriais žaidime, tai paskui, man atrodo, prieš galą buvo kažkokia misija, kur tau reikėjo surinkti komandą, su kuria eini ten į kažkokią labai ten pavojingą tunelį, jau vos ne endgame. Ir jeigu turėjai susibildinęs gerą reputaciją, tai galėjai va to žmonės pasimti su savim. Tai čia gal irgi tas variantas. O čia geras garsas. Šiaip prikolas. Lietus lyja ir prie mašinos girdis kaip ant metalo. Kaip ant metalo krenta lašai. Šiaip jo, neblogai. Aišku, ne visur tas detail yra turbūt. Nebent čia buvo ne lietus, o anomalijas. Anomalijos garsai kažkokie, bet nežinau. Nu va, gavau Goldfish. Bet dar negavau nei vieno normalaus artefakto, kurį galėčiau užsidėti. Vien dėl to, kad radiacija visi kelia, o aš neturiu su ko numušti radiaciją. Nu, jo, bet tiek pražaidus dar su basic ginklais vaikštant iš esmės, tai jo, ką norėt. Čia ne kai kiti pasižiūri gameplay. Ten ištraukas stengiu šiaip nežiūrėti kitų žaidėjų, kas žaidžia. Labai nenoriu spoilerių. Tai vengiu žiūrėti kitų žmonių videos, bet šiek tiek tenka, tai kai pamatai su kokiais ten užmorintais ginklais kiti vaikšto, tai taip atrodo, wow. Visai neblogai atrodo. Bet jo, spoileriai yra annoying. Dabar pradėjom kaip tik su žmona žiūrėti serialą From. Pažiūrėjom gal tik 3 serijas. Ir man dabar kažkodėl tais pradėjo mėtyti visur, Facebook'e ypač, visokias ištraukas tenais, su spoileriais, iš visokių ten grupių apie tą serialą, aš galvoju, what the fuck. Tai turi dabar viską haidinti, kad tik nepamatytum. O mes tai ne binge watchinam, nežiūrim kiekvieną dieną po 2-3 serijas, mes pažiūrėjom 3 serijas ir viskas, dabar turbūt iki kito savaitgalio nieko nežiūrėsim. Vis kažkaip atrodo, nu, teoriškai va dabar galėčiau žiūrėti tą serialą, bet norėtųsi ir biškį progresą su Stalkeriu pasidaryti. Nes užsifilmavęs esu į priekį angliškų tų epizodų kelis. Ir su lietuviškais atsilieku šiek tiek, tai norisi pasivyti, kad paskui galėčiau vienu metu nufilmuoji vieną, tada įgarsini kitą ir iš karto įkelt gali į abudu kanalus. Toksai dabar gaunasi biškį užlaikymas. Jo. Šiaip pirmi 2 videos neblogai paėjo Stalkerio. Po 300 views. Pirmas ten 13-12 likes, antras tik 3. Na, jau 3-4 video, kuriuos įkėliau vakar berods, tai labai ne kažką. Tai nežinau, tikiuosi dar atsigaus kažkiek.
matysis bent kažkoks judesys. Jeigu ne, tai žiūrėsim. Nežinau, kokį ilgą šitą žaidimą šiaip. Jo, atmosfera tai tikrai gerulė šitam žaidime. Oho, atsidariau per telefoną, kiek laiko How long to beat Stalker 2, kiek laiko perėjimas užtrunka šito žaidimo. Nuo 30 iki 40 valandų. Nu, aš šiaip ir tikėjausi, kad šitas man visas žaidimas minimum koks 5 dalių bus greičiausiai su mano greičiu. Bet gali būti taip, kad aš tiesiog pusiaukeliai atsibos tos side questus daryti, visi bus iš esmės tas pas per tą patį, naik paimk tą, parneš tą. Tai pasiekus tą tašką greičiausiai bus taip, kad tada eisiu main story ir viskas. Ką dažniausiai ir darydavau visą laiką su visais tokio žanro žaidimais. Eini, aišku, darai visus side questus. Aš šiaip, tarp kitko, Skyrimą esu gal 5-6 kartus bandęs pereiti. Ir niekad neišeina. Pradedi žaisti, fun, cool. Tada darai side questus, visus labai įdomu, tada pradeda atsibos po biškį, tada galvoji, gal reikėtų padaryti main story kažkiek. Ir kažkokią pauzę padarai keistą ir ta pauzė išsitempia iki metų ir tada po metų galvoji, ką aš čia žaidžiau. Atsilaudini žaidimą ir nebeprisimeni, ką čia iš vis dar ir nebeįdomu žaisti. Tas pas man buvo su Witcher 3. Pirmą perėjau vien tam, kad Witcher 3 buvo išėjęs ir norėjau perėti Witcher 3 ir žinot istoriją visą. Tada pradėjau žaisti antrą dalį, perėjau beveik visą, padariau pauzę, po metų grįžau ir nebesupratau, kas vyksta, iš vis nebesupratau visos istorijos, nieko galvoju, kas čia per nesąmonę ir nebenorėjau žaisti jo, tai tiesiog pasižiūrėjau per YouTube'ą vaizdelį, apie ką ta visa apskritai dalis. Pradėjau trečią žaisti, žiauriai nice, žiauriai patiko, viskas mechanikos, combat, žiauriai nice. Čia matyt bandžiau savo sensitivity. Ir, ir ką, ir žaidžiau, irgi padariau pauzę, kuri truko, man atrodo, virš metų. Tada atsilaudinau, žiūriu kažkokioj pilyje, aš čia stoviu pusnuogis, nesupratau, kas vyksta ir, žodžiu, baigėsi mano Witcher 3 perėjimas. Nežinau, aš matyt nebeturiu tos kantrybės tokiem ilgiem žaidimams. Tokiem, kur yra labai daug to freedom tiesiog eiti, bandytis viską. Šiaip pirmoji daly Stalkerio, jie net nebeduoda tau galimybės eiti eksplorinti. Tam tikrų momentų žaidime tiesiog viskas tampa labai tiesiog viskas yra žiauriai susiaurinta iki to, kad tu net nebeturi ką daryti, tu turi pagrindinę misiją daryti ir viskas. Tai įdomu, ar šičia irgi tas pats bus ar ne. Nes šiaip man nepatiko tas susiaurinimas ant galo, kur realiai norėtum gal dar kažką eit pasieksplorint, dar kažką padaryti, bet tu viskas, tu turi siaurą kelią eit kaip iki pačio Černobylio reaktoriaus ir viskas. Bet iš kitos pusės, aš bent jau pabaigiau tą žaidimą. Ir net ne vieną kartą, 2 kartus perėjau jį. O, Poppy Field. Aguonų laukas. Jo, čia tas legendinis laukas, kurį jau pirmą dieną, net prieš išeinant Stalkeriu, jau mačiau, kas antras review minėjo, savo šituos thumbnails dėjo. Kaip iš viso verčiasi thumbnail į lietuvių kalbą? Nu, ne pažodžiu, aišku, ne nykščio nagas, o ekranvaizdis, o čia kažkas mane pamatė. Bet kaip priešai pamato tave iš toli, o tu nifiga jų nematai. Šitas biškiai erzina. O, Timofajus kažkoks. Iš kur tie išlindo? Ir jie taip mėtos, kaip kokios žiurkės į visas pusės, kaip jas pataikyti reikia. Pala, čia gal čia man padeda šunis šaudyt?
Aš nebežinau jau. Eik tu sau. Nieko nepataikau. Tik tais gyvybės ėda man ir viskas. Tai dar ginklas, aišku, užsikirtinėja. Taip sunku pataikyti jos. Arba aš tiesiog blogas šaudytojas. Skill issue. Na dabar pažiūrim, jie čia friendly ar ne? O, granata. Ne friendly. Ok, viskas aišku. Wow. Kas? Oh. Ai, čia tie, blemba, kaip jie vadinasi, snorkai. Pamiršau jau, kaip vadinasi. What the f... Kur jie? Bele kur? Da granatas. Nu, būčiau miręs, jeigu būtų veteran žaidimo sunkumas. Žodžiu. Einu lauk iš čia nesąmonė kažkokia. Vienas čia raitas, eina pamatyti, kur jis čia šokinėja. Kitas iš tolo šaudo. Eikti savo muzikėlę, tai gerulė. Jo, bet tie snorkai, kaip jie vadinas, pamiršau. Nebedaro to liūto ar tigro garso, kokį ten darydavo anksčiau. O su kokiu aidu šneka. Vau, pataikymas tai... Kaip snorku į akį. Blemba, ar rimtai snorkai, jie vadinas jau užkrito man tas pavadinimas. Stork, ne, stork yra gandras, ne stork tikrai. Eikti savo, neįmanoma nieko pamatyti. Jo. Turbūt be reikalo ta granata buvo. O snorko nebeliko. Turbūt ten tas nuėmė. Šitas. Wow, batoną! Turėjo batoną, rimtai. Nu jo, aš pradedu suprast, kodėl žmonės skundžiasi. Kad tokie biškiai nelabai rewarding visi tie mūšiai ir kovas. Kai tu suširi 5 apkabas ir už tai gauni nieko. Iš kitos pusės šitas žaidimas ir turi būti toks biškiai į sunkesnę pusę. Bet pražaidus Tarkovą kelis metus ir pripratus prie to lootinimo sistemos, kur vis tiek yra tie gold itemai, nežinau kaip jas pavadinti, tiesiog itemai, kurie neturi kažkokios paskirties žaidime, išskyrus prekybinę paskirtį, kad keistis ir parduoti jos už gerą sumą, tai šito trūksta. Bent jau kaip Tarkovo ex žaidėjui. Jo, čia mėsmalė kažkokia. Ir čia vienas žmogus buvo atėjęs. Ir tiek jisai mane erzina su savo to pataikymu šitom granatom. Kaip staigiai prašvito. Per 3 sekundės. Stalker, come in. If you're heading to the poppy field, stop by for a chat. Stop by for a chat. Nu, okei. Einam, pašnekėsim. O, kažkas mato. Boom! Bet nieko damage nepadarė. Bene nepataikė. Bet buvo paraudonavęs ekranas. Iš karto ateinam, palūtinam žmogaus namus. Pasiemam maistą for free. Nemokamai. What are you doing in the poppy field? It's a dangerous place. I see you know your way around this place. What's so dangerous about the poppy field?
It makes you drowsy, and there's no way to resist it. If you can't hide indoors, an energy drink is your only chance to stay awake. In addition, the field messes with your brain and makes you hear things. What about you? What are you doing here? I live here, and I work here too. Lots of people come to the field unprepared, and some of them stay here forever. I collect the stuff they won't be needing anymore. A stalker named Mityai asked me to get a family heirloom of his. A religious icon. It should be somewhere out there in the poppy field in a root cellar. I've seen a root cellar there, but if you want information, you'll have to pay for it. If you're short on coupons, you can work it off. Otherwise, you can look for it on your own. It's not going to be easy, mind you. I scoured the entire field up and down before I came across that cellar. Doubt you'll fare any better. So, what do you say? 2000. Aš už šitą gausiu kiek rewardą? I'd rather keep my coupons. How can I work it off? I got a job from a merchant from Rostock, and I need more guns and ammo. Look, I marked the bodies in the field that I haven't searched yet. Bring me what I need, and I'll give you the coordinates for the root cellar. That's a lot of dead bodies. How did they die? When you fall asleep in the poppy field, you ain't waking up. That's what happened to these guys. Very unfortunate. Or not, depending on your perspective. You can croak anywhere in the zone. Here, at least you can die in peace. Nemaloni tyla. Awkward. I'd rather not get involved. Too bad. If you change your mind, I'll be staying here for now. Žodžiu, tai šitas žaidimas... Still here? Look. Okay, palauk. Paklausom. Ką jis dar pasakys? Finding that root cellar turned out to be more difficult than I thought. Does your offer still stand? Sure. You can either buy the root... I'll just give you the coupons. Suit yourself. Šitoj vietoj dar vis galvojau, kad... Ai, 2000 sumokėsiu, gausiu atgal vis tiek kokius 4-5. If you start feeling drowsy, slug an energy drink. If you're out of drinks, head right back. Stay Tai away from petals. They can knock you out right away. neprisimenu dabar tiksliai, kiek. Speaking of which, I don't much feel like going after that icon. But if you can get it, I'd be willing to buy it off you. How about a trade? Bring me the icon, and I'll give you a gun. A special one. Its former owner must have built it himself. You can't get stuff like this anywhere else in the zone. Va čia padariau klaidą. Aš realiai už tą ikonėlę galėjau gauti kažkokį pamodintą ginklą. Nu, gal ir būtų paim pistoletas, kas ten žino. Ir aš galvoju, ai ne, ką čia, vis tiek pinigų gal turėsi atgauti, 2000 išleidai ant šito, plus dar kiek kulkų iššaudai, tai tikrai bus geriau, jeigu atiduosiu tam, kuris man davė tą questą. Tai spoiler alert, bet man atrodo, aš už šitą questą gavau gal 5, gal 700 rublių. Tai tokia nesąmonė biški. Sakau, tu moki, kad darytum questus, o ne gauni pinigus, kai padarai tuos questus. Absurdas. Tai jo, tai čia man pamoka buvo, kad neapsimoka būti dorovinguoju. Geriau, jeigu kažkas siūlo kažkokį tradą ir kažkas yra special tenais, tai jau geriau paimti tą tradą negu 200-300 rublių. Aišku, tu nežinosi. Nes dažniausiai net nesako, ką tau duos, koks rewardas bus.
Praba, jeigu jie pridėtų lūto daugiau į šitą žaidimą, nu, kad ir, tarkim, retas lūtas, tarkim, ten, nežinau, kas iš tikrųjų galėtų būti, kokios statulėlės, kurios ten, tarkim, turi kažkokią reikšmę irgi, koks nors, pažiūrėjau, pardavėjas ten supirkinėjantis antikvarą, nu, tarkim, ir, tarkim, tu randi ten kokią nors antikvarinę, ten, nežinau, vazą, dar kažką ir gali parnešti. Ir jie nesimėtytų kiekvienam name, o irgi būtų gan sunkiai surandami, bet jie būtų. Tai kažkiek, manau, pridėtų biškį įdomumą lūtinti, tiesiog ieškoti. Nes dabar, nu, realiai ką, ieškodamas randi. O, kažkas turi problemų su kiaulėm. Prisiminiau youtuberį kažkokį vieną keliautoją, kur žiūriu kartais. Tai ten jisai nuvarė į kažkokią tai Azijos šalį, dabar neprisimenu. Ir apsigyvena pas šeimą. Tokiam kaip užkampyje, užmiestyje, kaime, kurie augina kiaulės. Ir šiaip dar kažkokių ten gyvūnų augina. Ir viena ta kiaulė, tokia didelė, nusišėrusi buvo labai. Vieną kartą, kai vaikas tos šeimos bandė pašerti tą ten maistą pylę į lovį tą kiaulį, jinai įkando tam vaikui. Tai kitas epizodas to video buvo, kaip ta kiaulė šeima ruošia didelį vakarėlį, prisikvietė kitų giminaičių. Nežinau, ar sutapimas, gal ten tik juokavo tas youtuberis, vlogeris, kad tipo čia maždaug dėl to jie dabar išdarinėja, bet jo. Mutant killer. Aš esu mutantų žudikas, bet jo, kiek jie valgo kulkų ir kaip sunku jas pataikyti. Tu negali tiesiog apšaudyti ir kažkur tais, kaip sakant, nu, pabėgti. Pašaudai į bėgį, tu pašaudai ir tada gydaisi, nes tave vis laiką šeria. Tai nežinau, arba aš tiesiog nemoku kovoti šitam žaidime. Arba neturiu gerų ginklų. Vienas iš dviejų. Arba du iš dviejų. Who knows? Did you see that? Creepy, huh? I thought I was gonna get stuck in this shack. Either that, or end up like that guy over by the barn. What happened here? Well, my buddy and me were on our way from the spot where we did in our stash. He falls behind, then all of a sudden I hear him running up to me, screaming something about mutants. So I run into this house, and the stupid bastard starts pounding on the door. Do I look like an idiot? Opening that door would have been suicide. Okay. Tai... So, you slammed the door in your friend's face? He's dead because of you. He's dead because he was as dumb as a sack of hammers. And even if it was my fault, why should I feel sorry for him? We're in the zone. Who's gonna judge me? Me. Ja, čia geras. Biški, durnelis toks. I'm judging you. Let's go. Oh. Easy. Tai jo, kai aš sakiau praeitam epizode, kad į galvą šaudant 2 kulkas, nice. Į galvą šaudant kartais būna headshot garsas, bet priešai nemiršta, tai čia dėl to, kad jie šalmus turi. Kažkaip net nepagalvojau. Bet po to mačiau kažkokį vieną vaizdelį, kur žmogus ale tipsus dalino apie gameplay ar combat. Tai buvo toksai, kad priešai gali suvalgyti kulką į galvą. Tik įdomu, nežinau, kaip reikėtų tą pasidomėti. Įdomu, ar, tarkim, turint armor penetrating ammo kulkas, ar padeda? Ar pavyzdžiui, iš vieno šūvio gali nuimti priešą su šalmu, ar ne?
Pavyzdžiui, blemba, prisiminiau, kai pirmą Stalkerį, kai žaidžiau daug metų gal, ir jau prieš galą, ten, gal ne visai prieš galą, bet jau kai pradedai sutikti priešus su exoskeletonais, su išoriniais, tai išarvais tokiais, tai atsimenu, būdavo be šansų jas į kūną sušaudyti. Ir čia irgi girdėjau tokių kalbų sakančių, kad į kūną labai daug kulkų reikia sušerti. Čia dar turbūt net ne tie late game priešai. Tai jeigu pirmoji daly atsimenu būdavo, kad jeigu į galvą nepataikai, tai tu šerk kiek tu nori. Kol į galvą nepataikysi, tol tu gali nesitikėti tą priešą nugalėti iš esmės. Tai turbūt čia bus tas pats. Aš įsivaizduoju, jau dabar girdžiu kažkokių panašių kalbų, tai greičiausiai čia taip pat irgi bus. Gal dabartiniai priešai dar nėra tokie, bet jeigu 2 kulkų reikia į galvą, kad nužudyt, tai tada jo. Tada galima daug nesitikėti. O beje, nežinau, kiek jūsų realiai dabar klausosi. Ir, kaip sakant, klausosi ir aktyviai žiūri ar aktyviai klausosi. Bet gal numeskit laiką ant video. Bus geras signalas man, kad kažkas žiūri. Ir bus kažkoks šioks toks, gal irgi geras. Aš nežinau, kiek laikai, kiek turi reikšmės algoritmai pačiam YouTube, nes nieks to nežino. Ir visi, kas sako, kad jie žino, tai jie nusišneka. Bet iš bendrų tendencijų, bent jau kitose socialiniuose tinkluose, tai jo. Laikai šiais laikais, ypač laikai net negeriausia turi signalą, duoda signalą algoritmai, o komentarai. Tai jeigu, pavyzdžiui, kažkas palaikino ir kažkas pakomentavo, tai komentavimas duos didesnį signalą algoritmui, kad reikia tavo kontentą toliau pušinti, daugiau žmonių parodyti. Bet laikai irgi veikia geriau negu tiesiog peržiūros. Čia tai galima sakyti faktas, nors ir jis nėra 100% patvirtintas niekieno, nes tą turėtų padaryti pats Google'as, tiksliau YouTube darbuotojai. Bet jie, aišku, to daryti negali. Pas juos yra taisyklės. Būna, man atrodo, tie lykai ten, kur darbuotojai kažkokie ar išėję darbuotojai ale nulykina, ten pasako tam tikrų ale secrets, bet kartais irgi nežinosi, kiek ten tikrai tie secrets yra realūs, o kur tiesiog žmonės ieško dėmesio ir bando, kaip sakant, papulti į antraštės. Apskritai šiais laikais labai sunku kažkuo tikėti socialiniuose tinkluose, nes yra tas, kaip sakant, anksčiau, pavyzdžiui, jeigu tu meluodavai, tai tu galėdavai naudos siekti meluodamas, žinodamas, kad gausi kažkokią tiesioginę naudą, fizinę naudą. Dabar, kai yra socialiniai tinklai ir tu gali gauti pinigus už bele ką online, tu šnekėk visiškas nesąmonės. Ir jeigu tu rinksi didelius kiekius views, tu už tai gausi pinigus. Ir nesvarbu, kad tu dar nesąmonės ir neteisybę šnekėsi. Tai labai labai lengva yra pasimauti ant random visokių dalykų. Ir nežinau. Dabar aš su tais TikToko vaizdeliais, kur bandau irgi ten ale faktus, tokius nesuper rimtus researchinti, tai ir vis tiek prasileidė. Aišku, aš nesu kažkoks researcheris, nesu žurnalistas, kuris tą daro visą gyvenimą arba pusę gyvenimo. Tai, pagaliau normalesnis šioganas. Va šitas šioganas tai jau yra neblogas. Aišku, norėtųsi to pump action, bet tas irgi pradžiai tiks. Negaliu patikėti, dabar bus 5 epizodas ir aš tik dabar gavau šitą šioganą. Nu jo, ką padarysi. Ne progreso greityje esmė. Čia kaip tie žaidėjai, kur turi, ten tarkim būna kažkoks naujas sezonas ir turi pirmą dieną, su Tarkov atsimenu, tai būdavo vaipai tie, kur tavo visą progresą ištrina ir visi pradeda nuo nulio ir visi bėgioja pusplikiai, neturi niekas pinigų. Tai būdavo
nemaža dalis žaidėjų, kurie stengdos kuo greičiau progresą visą padaryti, kuo greičiau taskus visus pasidaryti, pasilevelinti savo charakterį, geresnį gyrą gauti. Nu ir tada ką, po 2-3 savaičių žmonės tipo I quit atsibodo, nes jau viską beveik pasiekė. Nu, ne viską, bet daugiau negu paprastas žaidėjas. Tai kai pradedi, nu bent jau man, kai pradedi rushint, labai daug to įdomumo dingsta. Aišku, visi supranta savai tą fun. Gal kitiem ir patinka. Negali teisti. Nu čia toksai įdomesnė anomalija. Tokia, nepasakyčiau kažkokia labai unikali superinė, bet tokia savotiškai įdomesnė. Tokia nestandartinė anomalija. Čia kaip... Hope it all works out somehow. Ne, čia vaiduokliai kažkokie. We'll get back home. And our meter. Kas čia toks, palauk, rodo, kas šiandien? Caesar? Caesar. Ai, galvoju, gal Mytė čia koks nors. Bet ne, negali būti Mytė. Tai Mytė tas, kuris užsakė tą parnešti į Kornelę. Mytė. Mytė. A, čia bandžiau žaisti su Quick Access. Čia labai neaišku, kiek laiko tu gali šitame filde vaikščioti ir nebūt paveiktas. My offer about the Orthodox icon still stands. Drop by if you're interested. Šiaip kažkas, atsimenu, buvo apie šitą fildą man sakęs, kad oi, čia nerealistiška, taigi čia aguonų, kad tu čia prisikvėpavęs neturėtum tokio efekto gauti ar kažkas tokio. Ar kad galėjo su gas mask duoti tau vaikščioti. Bet jo, čia esmė šito filmo ne tai, kad jisai realiai kažkokią cheminės medžiagas skleidžia ir tave aptuisina, bet čia tiesiog anomalija tokia. Ar žinot, būna kažkoks bugas žaidime, kažkas neveikia, irgi Stalkerio communities, Stalkerio bendruomenė ką visą laiką sako. Čia ne bugas, čia anomalija. Šiaip geras. Geras pasakymas. Bleba, įdomu šiaip, ką būčiau gavęs vietoj šito, jeigu būčiau ikonėlę atsidavęs šitam žmogui. Koks mano būtų atlygis buvęs, nes teoriškai aš čia prie pat galėjau priduoti jį ir viskas. O dabar tokį kelią eiti, kad atiduoti. Tik nežinau, koks to žmogieno vardas, kuris čia buvo toj trobeliai. Nebent raščiau kažkaip pavadinimo misijos pačios. Ai, yra klausimas, ar turėtum atiduoti Mytei ar tam kitam žmogui. Tai, žodžiu, 1000 palė viską turėčiau gauti. 1000 kuponų. Kodėl kuponais vadina? Kodėl ne ukrainiečių pinigais? Ir užkrito pavadinimas jų pinigų. Bet man atrodo, jis toks biškis sudėtingesnis, tai gal dėl to, gal jie galvoja, oi, čia mūsų vis tiek vakarų auditorija daugiausiai bus. Kaip ir atskyrė rusų savo bendruomenę nuo šito žaidimo. Tai galvoju, bus per sudėtinga sakyti ukrainietišką valiutą, tai dėl to padarom 1000, padarom kuponai. Coupons. Tai jo, tai vietoj, jeigu būčiau atidavęs ikonėlę šitam prie aguonų lauko, kur gyvena, tai būčiau gavęs AR 416, bet su prasta būklė.
Nu, tai iš esmės daug nepraradau, nes low durability, nežinau, ką tas reiškia, ar čia raudonas. Jeigu raudonas, tai būtų tas pas, kas nieko negauti, nes tau jį pafiksintą ginklą turbūt kainuotų kokį 10 000. Nu, gal ne 10, nežinau kiek. Bet tikrai į pliusą neišeitum, o sudaužyto ginklo vis tiek nepriduosi, neparduosi niekam. Tai, o AR-416, tai bet kokiu atveju jau turiu dėžiai savo stešą įsidėjęs, tik kad kulkų niekur negaliu gauti. Tai gal ir tada netoks ir blogas sprendimas buvo pasilikti su Mytė, būti ale geriečių. Blemba, būtų fainiai, jeigu šitam žaidime, kaip ir Fallout'e, būtų kažkoks, žinai, moralės kompasas, kur ten biški good gali būt, biški evil, gali būt per vidurį, arba gali būt labai evil, labai good. Būtų fainiai. O, čiuvas kakutį daro. Vidurį laukų. Biški keista, bet okei. Ai, o jo draugas šalia stovi ir žiūri. Gal ragina. Bet tai bent prie sienos prisiglausta. Čia tokia random, tokia atsitiktinė vieta sustoti kažkokį prie anomalijos dar to labiau. Da. Nu, ir čia tipo stalkeriai. Kažkokie gameriai. Čia šitie cosplayeriai. Cosplayeriai atvarė į zoną. Nu, bet tiesą pasakius, ir lygiai taip ir būtų. Oho. Kokia čia aktyvi kova, čia čiuvas šalia manęs žiovoje. Bet jo, taip realybė ir būtų. Būtų tokia zona, jau čia eitų visokie, eitų ir... Nu, palei viską šitoj zonai, čia iš esmės tai daugiausia būtų tokie banditai iš realybės, kurie pabėgo nuo, kaip sakant, įstatymų, nuo visko į šitą zoną, nes čia nėra įstatymų. Bet manau ir prisirinktų tokių gamerių, tokių visokių wannabe stalkers, kurie įsivaizduotų, kad oi, čia aš būsiu tikras vyras, o čia sutvirtėsiu, arba ten turtus uždirbsiu. Ir ateitų tokie ir čia sėdėtų, rūkytų prie anomalijų. Atrodo, kad čia į mane žiūri. Kažką čia labai susikoncentravę. Get going. Get out of here, stalker. I got no visual. Jo, priešai kažkodėl tais irgi, nu ne priešai, AI, būna pasikapoja, o po to dar kurį laiką žiūri kažkur į dausas, ale ieško kitų priešų, ar mato kitus priešus. Ai, gali būti, kad jie užsifiksina, gal jau aimbotas būna užsisnepinęs ant priešų, kurie yra šalia jų, ir kai baigia kovoti, jie tada persimeta ant next closest enemy. O tas arčiausias priešas gal bus už ten kilometro. Aš tiesą pasakius net nežinau, ar šitam žaidime yra toks dalykas, kur priešai spawninasi visai kitam mapo gale. Nes teoriškai, nu tai resursus turėtų valgyti tada kompas, jeigu tai būtų. Tai palei viską neturėtų AI spawnintis kažkur toliausiai. Nu, kituose mapuose tai tikrai ne. Gal tame pačiam, kur tu esi, gal ir spawninas, nes tos zonos nėra tokios ir milžiniškos. Tai jo, įdomu. Nesu susidūręs su žaidimo kūrimo įmantrybėm, tai nelabai daug galiu pasakyti, galiu tik tai spėlioti. Nu ką, turim AR. Tai jau pliusas. Bet tas AR... Aš dabar galvoju, o tą AR aš jau turiu įsimetęs į dėžę? Ar aš tik dabar jį gavau ir tik įsimesiu į dėžę? Savo asmeninę dėžę. Nes jeigu tik dabar gavau, tai bus įdomu pamatyti, kokia jo kaina, kad sutvarkyti jį. Ho, žmogelis, čia kaip tas iš Resident Evil trader, kur būdavo tas prekeivis.
irgi su gaubtuvu, su odiniu, man atrodo, švarku, jeigu neklystu, ar paltu. Ir kur atitraukia savo skverną ir ten pilna ginklų visokių. Nu, čia jau neapsimoka kovoti. Visi priešai sponina kas 3 sekundės panašu. O lūtų iš jų vis tiek negauni, tai koks tikslas? Ginklai suvaryti, kulkų poravas duoda. Ir tai kokį batoną, nu kas iš to? Na, okei. Reikia priduoti tą ortodoksinę ikonėlę. Papasakot, kad Squintą nuėmėm. Čia ant manęs granatą metė? Ar čia sutapimas buvo? Būtų biški toks, wow. Būtų kaip per Tarkovą būdavo AI, botai, tau vos ne iš kilometro granatą po kojam pameta ir taip pameta, kad tu net nepabėgsi nuo jos, nes jinai fuse'as būna arba labai trumpas, arba jisai tiesiog metimo metu išdega ir tau tik tais nusileidus prie kojų sprogsta. Toks biški kaip prieš cheaterius jausdavos, kad žaidi. Bet iš esmės jog žaidimas neturi perfect AI ir jog žaidimas neturės turbūt niekad. Nemanau iš tikrųjų, kad kada. Nu, kada nors gal, prieš po daug metų. Niekaip nerandu išėjimo. Kur tas išėjimas? Jo, įdomu bus pamatyti visas senesnės zonas iš praeitų dalių, nes čia visiškai nauja zona. Šiaip Clear Sky irgi tą patį buvo padarę, pridėjo naują zoną, pelkės, kuriuose tu pradedi ir toksai jauti, kad čia kaip naujas žaidimas, o po to grįžti tas pačias visas zonas kaip ir pirmoji daly. Tai nežinau, toks jausmas, kad naujas žaidimas, naują contentą turėtų kaip ir į patį galą įdėti, ne? Nu, nežinau. Gal pamatė, kad taip geriau yra, kai į priekį įdedi naujesnį contentą, kad jausis kaip naujas žaidimas, o po to vėl grįžti tos senos visas vietas. Velnes ten žino. Bet tikiuosi, čia daugiau bus naujų vietų, ne tik šita. Nebus taip, kad šitą vietą išeisim ir bus vien tas pats. Well, show me what you've got. Nu, ai, ne, čia dabar parduosiu. 700 už Viperį. Čia iš vis 400. 400 už Viperį. Už šitą 1002. Ta prasme, kainas tai juokingos. Absurdiškas. Kiek čia 4 ginklai už 4000 net nesiekia. Čia bandžiau suprasti, kam tie PDAs iš vis reikalingi, kodėl jie mėtosi tavo inventoriuje. Ką su jais iš vis daryti. Ir šiaip iki šiol net nežinau. Nes už juos gauna 25 tik tais centus, o juos pardavęs tu vis tiek ant mepo matai, nežinau kaip questiniai PDA, bet jeigu ne questiniai PDA, tai bent jau, kai bandžiau parduoti juos vėliau, tai nerodė, kad dingtų kažkokie stešai ant žemėlapio, tai net nelabai žinau, koks tikslas iš jų. Gal yra kažkoks traderis paskui, kuris juos superka už geresnę kainą. Toks kaip special trader, kuris būtent elektroniką supirkinėja. Tai jo, bet dar tik 7000 turi. Nu dabar jau 11, bet man šiaip labai įdomu dabar, kiek pataisyti tą AR kainavo. Nes dar kurį laiką turbūt to nepasieksim. Thanks. See ya. Nors ne, gal ir šį čia sutvarkysiu. So real. Half awake, I almost shot someone. Tas ir yra, kai esi atsilikęs nuo savo įrašinėjimo ir paskui ant dubliavimo, kai yra didesnis tarpas, nebeprisimeni, kas kur buvo. O jeigu viską darytum vienu metu, tai kaip ir
nebūtų labai to pasimetimo daug. Na, nieko čia gero nėra. Oi, kas čia su durim? Piškė sustakta išėjo. Jo, Try not to get o šito caught dar in an nebuvom. emission out there in the field. Few people can survive it, and those who do, no artifact or medication can help them. Trust me, I've tried everything. Sorry, I always feel a little off after an emission. I don't think I'll ever get used to it. How can I help? I might have something I can share. Jo, šitas iš vis nieko nepirka realiai. 2,2 už artefaktą. 2,2 ką už tiek gali nusipirkti? Nieko. Turbūt vieną tą redą nusipirktum ir jau pusę pinigų prarastum iš tų. Kai iš esmės artefaktai turėtų būti... Na, aišku, čia gal jie tai If you need my patys help, paprasčiausi. you know where to find me. Bet vis tiek, ne 2000 gal. Neturėtų kainuoti vos brangiau už pakelį kulkų. Gal aš klystu, nežinau. Jo, kam tas lempas galima čia junginėti, išjunginėti irgi nelabai suprantu, ką tas duoda. Nebent čia irgi yra stealth detector, kur, kaip metro, kur turi išjungti šviesas aplink save ir tada priešai tavęs nepamatys. Jeigu yra tas, tai nice. Bet kaip tą patikrinti, nežinau. Na, aš tiesą pasakius. Need a drink? I found your rookie. Here's his PDA. Damn. I know it sounds stupid, but I kinda hoped you bring him back alive. Thank you. I'll pass it along to his people. 800 kuponų. 800, nu jo, ne kažką. O kaip norėjau sakyti, ai, čia tas. Va, kiek pažiūrim, Hi there. Did you want kiek something? jis duos. Did you want something? Čia kaip iš Skyrimo kokio. I found your icon. Here it is. That's it? Here's your money. I guess I didn't come here for nothing after all. Now I've got something from my old life back. Thanks for the help, Stalker. 1000, nu jo. Nu, jo, geriau negu sulaužytas ginklas, kurio tu vis tiek negali panaudoti. Bet kokiu atveju aš vis tiek gavau tą sulaužytą ginklą, tai... Kaip ir tas ant to. Ką aš norėjau sakyti? Čia dar 2 gameriai atėjo, tik tokie biški vyresni. Oho. Geras... Geras patarimas, sakyčiau, toks neblogas. Bet jo, bet ką aš norėjau sakyti? Blemba, taip užkrito, kartais taip pameti savo minčių traukinį, kad nebeatsimeni, ką ten iš viso šnekėjai ir ką norėjai pasakyti. Kažką apie treidą, ne? Artefaktus? Ne, ne artefaktai, kažkas kitas, blemba. Taip užkrito, aš dabar turiu daug šnekėti, turiu dažnai šnekėti vien dėl to, kad muzika varo į kairę ausį, o tos muzikos negalima leisti, nes iš karto to čia užcopyrightins visą video. Na, sakyčiau, šiaip užcopyrightina ir už sekundę. Running around with whiskey and cigars. I don't need a thing, folks, he says. Just sell off my stuff and give my coupons to duty. Tell them to sign me up. Everyone's like, what the fuck? When I keep the bucket, he explains, there'll be one less duty prick in the zone. Ai, beje, su tuo aguonų lauku pasirodo ten yra vienoje vietoje kažkur stešas. Ir jeigu, nu, nežinau, ar tikrai tas turi įtakos, bet ten kažkaip irgi parašyta, kad neimk visko, paimk tik tiek, kiek reikia.
Ir mačiau video, kur kažkas įdėjo energetinį gėrimą, nors spėjau užtektų net tiesiog nepaimti visko, spėjau užtektų palikti bent vieną likusi viduj. Ir tada, tipo, būtent prie šito laužo atėjo ir čia sėdėjo kažkokie stalkeriai ir jie tarpusavy šnekėjo ir vienas sako, tipo, o aš buvau tenais į aguonų lauką nuėjęs ir negaliu patikėti, radau, ten buvo energetinių gėrimų stešę, tai tipo yra dar gerų žmonių šitoj zonai. Tai jo, galėtų daugiau tokių būti, tokių smulkmenų, kur kažką atrodo nesąmonę padarėjai, bet tas turėjo įtakos paskui. A decent visitor, finally. Good to see you. Nu, ir ką čia dabar palauk. Ai, gal susitvarkysim ginklą, ne? I'll do my best. Ai, čia apsigreidinsim turbūt, nes palauk, aš gal pinigų tiek neturiu. Turiu šitą AR ar neturiu? Tiksliau, ar tvarkysiu jį ar ne? Po kas mane erzina, kad čia nerodo kiek durability ginklas turi. Tas net ateini jo remontuot, bet tu nežinai, kiek jisai pažeistas yra. Nu, šitą susiremontavom, kiek ten 3000 kainavo, ne? 3,8 kažkas. 7,7 tūkstančių. 7, beveik 8 tūkstančiai. Tai jeigu būčiau ten tam prie lauko atidavęs tą ikonėlę, jis man būtų davęs šitą ginklą ir aš būčiau turėjęs mokėti 7,7, tai iš esmės būčiau į minusą gerą išėjęs ir vis tiek negalėčiau to ginklo naudoti, nes ammo dar negali čia pirkti šitoj zonai bent jau. O prieš irgi tokio ammo nesinešioja, tai tokia biški nesąmonė. Damage koks mažas irgi. Aišku, čia be modų. Su modais turbūt gali pasikelt damage. Gal ne iki max, bet kažkiek turbūt gali pasikelt. Šiaip pistoletas visai neblogas variantas. Aišku, aš dabar jo dar nenaudoju labai, bet man pradėjo jisai patikti paskutinėse epizoduose. Tai jo, gali būt, kad tiesiog su pistoletu daugiau pradėsiu vaikščiot. Oh, my best day. Kiek čia kulkos kaina? 19, čia už vieną turbūt 100. 105 ten buvo už vieną kulką. 105 už vieną kulką, tai apkaba 3000. Kai aš gaunu už questus nuo 500 iki 2000. Ir dar tos questus, kad įvykdyčiau tuos questus, dar sumoku kažkam, kad jie man tiesiog informacijos duotų. Tai aš į minusą einu. Vienintelis būdas iš esmės yra gauti pinigų, tai vat, artefaktus medžioti, tai vat, turbūt man reikėtų dažniau tą daryti. Nes aš kaip supratau, jie ar kai reloadini žaidimą, ar tiesiog random, netgi žaidimo metu, kol žaidi, iš naujo vėl resetinasi tos sezonos ir tu gali ten eiti jų ieškoti. Nežinau, ar jie skiriasi, ar jie vis laik tie patys būna tam, nes jeigu skirtusi ir jeigu, pažiūrėjau, būtų šansas kažkokį retesnį gauti, tai būtų visai nice. Tada išsirinkė kažkokias vietas, daugmaž, kur netoli yra ir varai. Nuvarai, palūtini, bet aišku, laiko daug suvalgys. Čia turbūt toks lūtinimas nelabai friendly yra tokiem visokiem video. tą gali daryti arba live streamo metu, arba tiesiog kaip pats žaidi savo, arba iškirpinėdamas tas vietas. Ką galbūt net ir gal reikėtų tą daryti, aš net nežinau. Šiaip yra mintis tokia ateityje, kaip šitą žaidimą žaisiu, jeigu, pavyzdžiui, bus kažkokia annoying vieta, kur ten reikės grindinti, ar nežinau ką daryti. Gal netgi reikės taip ir pradėti daryti. Tiesiog iškirpinėti tas tuščias vietas, kur nelabai kas vyksta, ir palik daugmaž kažkokias kovas įdomesnės, misijos, visas misijas ir visus tas tokius ilgesnis bėgiojimus, ieškojimus kažkokio random looto, kur nieko ten gero nerandi, tiesiog iškirpti. Aišku, čia atrodo labai gerai ant popieriaus, kaip sakoma, bet jeigu tau paskui reikia visą tą medžiagą, ką tu nufilmavai, peržiūrėti, suprasti, kas kur ten vyksta, kur nevyksta, ir paskui iškirpinėtas dalis, tai čia turbūt editinimo tada prideda daugiau. Tai vėl, tas ant to. Na, žiūrėti turbūt maloniau yra. Aš nežinau, yra visokių variantų, nes aš, pavyzdžiui,
Bent jau anksčiau, kai būdavo proga darbo metu. O kam čia ta gitara beje? Nes aš ją paėmiau ir dabar supratau, kad aš jas niekur nemačiau ir nebuvo kažkokios galimybės man ją panaudoti. Gal bus dar. Bet jo, aš kiek man būdavo anksčiau progas praeitam darbę, kur dirbdavau tokį labai mechaninį, techninį darbą, kur ten realiai tas pats per tą patį multitaskinimas, ten labai fokuso to didelio tokio nereikia, nes jau viskas automatu eina. Tai va tam darbė būdavo dažnai, kad klausydavau visokius video, pavyzdžiui, žaidimą kažką žaidžia, kurį aš gal seniai pats žaidžiau arba iš vis nežaidžiau. Įsijungi tokį ir varai tenais, kokias 3 valandas klausaisi ten, kokius 3-4 video praklausai. Daugmaž, aišku, jeigu ten kažkas vyksta, gali biškį pasižiūrėti, užmest akį, ypač jeigu turi 2 monitorių ar 3 monitorių. Tai tokiu atveju visai nieko iš tikrųjų. Tokie, kur nėra rašinama viskas, kur tu ne tiek dėl pačio to gameplay ir istorijos, kiek dėl tiesiog vibo, kad kažkas eina šone, kažkas šneka. Nes tikrai man asmeniškai yra daug tai buvę ir žinau, kad kitiem yra būna panašiai. Na ir tą gaidą galim turbūt čia ir pabaigti, nes video į pabaigą, nieko čia daugiau nevyksta, tai ką, ačiū Jums, kad žiūrėjot, susitiksim kitame epizode.